Rytas, labina, labas vakaras. Atsiprašau, kaip atrodau, bet tai yra rytas ir taip pavars atrodo ryte. Dar labai neprabūdęs, bet taip, pasižiūrėjom Dragon Ball seriją. Vis laiką buvo nuostabi, žiauri gera buvo žiūrėti, toksai tobulo tiesiog. Negaliu, tos met tikrai filmukas buvo geras. A taip, dabar laikas. Conor McGregorui prieš Floydą. Žiūrėsim, kuris laimės. Tai bus tokia live reaction vadinama vos ne, aišku, kaip vlogą tik tai. Jūs jau galbūt visi apie tai žinote ir visą informaciją žinote, bet jei dar kažkodėl kažkokiu būdu norite pamatyti šią kovą ir jūs nematėte ar kažkas tokio, nenorite žinoti, kas laimėjo, tai čia gali būti spoilerių šitame epizode, tai tiesiog toks perspėjimas. Lėjom sa dieną, būkime laimingi, pažiūrime kovą, pakalbam apie kovą, tada vėl galbūt nuėjame miegoti, tada atsikeliam, tada pradedam savo dieną taip toliau ramiai. Šimtam raunde. 50-0 Floydas pavarė ir vėl. Buvo maladėt, bent jau vienas kitą mylį. Jei Conoras būtų išėjęs Floydą, oi būtų kitaip kalbėjęs, bet dabar kadangi kaip Floydas laimėjo, iš kart Conoras atiduoda pagarbą dėl to, kad Conoras tikrai galvojo, kas laimės. Bet aišku, patirtis padarė savo. Šiame dalyke dėl to, kad Conoras nepratęs ir viskas. Floydas visą laiką pripatęs prie 12 raundų buvo, tai vis tiek skirtumas yra didelis ir čia buvo normalu, kad Floydas laimėjo iš dalies netgi. Sveikinam Floydą, viskas namalį, maladėt Floydas, va laimingas koks. Uždirba kiek tenai 350 milijonų, ne mažiausiai. Conoras irgi kažkur apie 200, manau, bus uždirbęs, nes 10 raundų ištempę būdų, tai neblogai. Reiks gal kelti, ar ne, nežinau. Fūda tai buvo paskutinioji kova, dabar ką pastebėjau, žiūrėkit. Salų ten ar lysti gali. Tiesiog pastebėjimas, kad aš nesu būtent kažkur tai vieno fanas ar kažkas tokio, tikrai ne. Aš abu du kovotus palaikau, nes 50-0 yra nuostabu, o 49 ir vienas jei būtų, Konradžių lygiai būtų buvo nuostabu, todėl aš jau tiesiog už abu du žiūrėjau kovą, taip vadinamą neutraliai ir kuris laimėjo man gerai. O dabar tiesiog atliuokime draugai savo dieną toliau, normaliai, užtikrintai, bandykime kažką išgauti, tiesiog, nežinau, džiaukime savo dieną. When we're in, is this a cool world? Does she be, can she breathe? Taip išvažiavau, čia taip važiuoju, toksai, fuck, pamiršau pasimti benzo, nesgi reikia Honda jau pasimti benzo, nes kiek ilgai kartų važiuojame į kaimą, vis nepasiėmė benzo, kurį išleidame iš Mazdos, sakėme, kad nuvešim į kaimą, tai va dabar reikia nueiti pasimti. Šitą, manau, užteks. Taip, mum patiem didelis, baigėsi pirmą kartą lemputę dega, net neprisimenu, kada paskutinį kartą deginai man. Ta proga reikės su sadeglinį dar užsipil kūrą ir tada varyti kaimą man. Simas dabar nevaro, nes ten jam yra visokių planų, sakė, kad čia nukmergėlis nuo 12, o dabar yra pusė 12, tai matysime. Surinkame 7 pėdines ir tada pradėjo lyti lietus, tada užpylėme Hondai kūro, pilną baką ir palikome visą kitą mačiutį, pavalgėme kartu ten su mačiutį ir viso. Atvarėme vėl į Ukmergę, dabar esame iki parduotuvėj, galvojame, ko čia gera nusipirkti, kokio šokolado ir panašiai, taip kažką užkasti, nes visgi šiandien visą dieną būsiu namie. Reikia kokį žaidimą pažaisti, filmą pažiūrėti, mano tokia biški bus ramesnė ir paprastesnė diena. Nors aišku, dar nežinia, gal paskui nustos lyti lietus ar kažką veiksime, bet mažai šansų.
Kaivurui. Kaivurui veikti per lietų namie. Nieko labai rimta. Ką darysite, tai jūs savo kambarį sutvarkysite, ten rūbų belie kiek primest ir panašiai. Tai kad tikrai nėra labai smagus jūsų atžvilgiu, manyčiau, bet mano atžvilgiu irgi jis nėra toks labai tobulas. Kambarį savo tai reikia sutvarkyti, nesvagi. Rūbų kiek plauti primest, reikia sušiuoti, kurie dar gerai, kurie dar ne. Na čia kaip ir prašlotas, esi vakar prašlo, bet tai tas pliusas. Čia gert pilna, nesprasi, kurį gerdžiu, tas pradėtas, čia nauji, čia net nesuprasi. Ką veiksiu šiandien? Tikriausiai biškį panulaivinsiu. Ką panulaivinsiu, tai gal kokio komandos, kaip general. Paimėjau sudėti nuo visą epizodą, kiek turėjo medžiagos, gavosi 5 minutės, žiūriu visai dar neblogai. Tikrai tenai toji pirmoji dalis visą dienos buvo tokia labiau pavargus, neįsimėgojus ir kažkas tokio, bet žodžiu, tokia tikrai apsnūdus labiau ir tikrai durna. Kaip dabar dar padarysiu vieną transliaciją, paklausiu, ką galima veikti per tokio orą namie ar kažkas tokio jūsų. Yeah, I was doing fine, started fresh out here in the West for 2 years, barely ever on my mind, till a friend called up telling me that you won't move here. Oh my darling, I've been stalling, I've been waiting. Šiandien aš ir jūs. Gyvenime turime daug visokių svajonių, turime daug tokių idėjų. Senai apie tai nekalbėjome, bet tai yra normalu. Tikrai, kiekvienas turime savo svajonių, kiekvienas turime tikslų. Vieni žmonės yra tik svajotai, kiti yra tie žmonės, kurie tiesiog siekia savo tikslų. Dar viena dalis turi tų svajonių, bet jie jų net nesiekia, tiesiog būtų gerai. Ir taip, nesvarbu, ar jūs svajojate apie svajonės, ar jūs siekiate jų. Jei jūs turite gyvenimo planų, jūs turite gyvenimo tikslą, jūs jų ir judėkite. Niekada neleiskite kažkam nuvertinti, jūs niekada neleiskite. Kad žmonės pasakytų, kad neįmanoma daryti tai, ką jūs norite daryti gyvenime, nes viskas tikrai yra įmanoma. Svarbiausia yra noras, susibrėžimas ir stengtis pataikyti ir atsidurti laiku reikiamoje vietoje, nes jei išnaudosite visas progas, kurias jums duoda gyvenimas, jūs tada nieko tikrai nepasieksite, nes gyvenime mes gaunam tikrai daug įvairių progų ir nesvarbu, kas benutiktų, jomis reikia naudotis. Aš tikrai galėčiau kalbėti labai daug su jumis, ne? Aš tikrai galėčiau kalbėti viską sakyti, bet mane žiūri tiesiog per daug tų vadinamų gal giminių ar labai daug gerų pažįstamų, su kuriais paskui būtų gal ne taip kažkas kalbėti akis į akį, kai tu kažką įsakysi iš savęs, dėl to, kad jie tada kitaip į tave žiūrėtų, manyčiau, ir to gal aš ir bijau. Ta prasme, viskas taip gal yra normaliai, bet paskui, kai per daug gyvenime pasakai apie tadasi, per daug tada visi apie viską kalba ir tada ir tai tada būna labai labai sunku. Aišku, mes jau tiek dienų filmuojame, kiek mes jau 450, už 449. Tikrai, daug visko yra buvę, daug visko esame pasakę, bet dar kažkaip gražiai praslydome. Ir tai dabar nėra kažkas blogo, ką aš turiu omeny, va taip to pasme, kad kažkas dabar blogai, kad kalba ar ne, bet tiesiog aš sakau tai, ką aš jaučiu būtent šiandien. Aš kaip taip, tokie jausmai kažkokie užplūdo įdomus, aš kai mėgstu kalbėti būtent tuo metu užplūdus belie kokiam emocijom ir kalbu ir dažniausiai, kai kažką pasakome, galime gailėtis, bet ar mums rūpim? Bent jau man tai tikrai ne. Aišku, siūlyčiau laiką gyvenime apgalvoti prieš kažką sakant, prieš kažką darant, nes kartais gali labai brangiai tai kainuoti. Nes pavyzdžiui, kiekvienas dalykas, kurį darai gyvenime, yra susijęs su visais kitais dalykais. Labai paprastai. Jei tai atsakym, ten palieka mergina, ar kažkas tokio, ir ten tu tiesiog nesistengi juos susigražinti, nors tau ten rūpi ar kažkas tokio. Viskas taip ir praeina gražiai. Ir daugiau niekada gyvenime jos nebesusigražinti ar kažkas tokio. Čia aš tiesiog kalbu taip, va, grinai, palyginimus pavyzdžius. Kartais susipirimas yra tikrai gerai, bet kartais manyčiau, kad kažkokie susipirimai ar kažkokie savęs įtikinimai ar stereotipai ar kažkas gali biškiuką ar sumenkinti viską. Kalbant apie mane patį. Who the fuck cares? Aš meniškai pats tikrai savim pasitikiu 100%. Man nesvarbu, aš galiu viską daryti, ką tik noriu gyvenime, nes aš savim pasitikiu, man tikrai nėra to dalyko, bet pats turiu per daug įsitikinimų, stereotipų ir labai užsispyręs dėl kažkokių dalykų. Pavyzdžiui, aš dažniausiai tikrai daug su žmonėm nesrašinėju ar kažkas to, kad ten daug nebendrauju, todėl aš nesu toksai labai aktyvus draugų ratuose, kai ta prasme, kad vat, būtų daug draugų epizodose ar kažkas tokio, ir taip filmuotume, kaip ten kiti Lietuvos ar kažkieno kito YouTube'e, ne, kai tai visi dalykai yra. Va tai gal man dėl to ir kerta tą tokį tuf, kad tipo, kai tik klausia, kaip tu tiek mažai subscriberių turi, tipo, prenumeratorių, kai tipo, tiek daug video. Va tas gal yra stabdis, kai tiesiog dėl kažkokių priežasčių nedarai kažkokių dalykų, kurie tau galbūt padėtų pačiam. Aš tai jums sakau tam, kad jūs pasimokytumėt iš to ir kad nedarytumėt tokių pačių klaidų, kurias aš darau.
sakau, jūs vis tiek darysite tas pačias klaidas, ar netgi biškį kitas klaidas, biškį naujasnes, biškį sunkesnes. Bent jau žinosite, kad šitų klaidų nereikia daryti ir galbūt nuo vienos kitos įsisuks ir jūsų gyvenimas pasikeis ir jis bus žymiai geresnis. Kiek galėjau, tiek pasakiau, tikrai. Aš galėčiau visą valandą su jumis kalbėti atvirai apie daug ką, bet... Bet kaip ten kažkada sakėme, vieną dieną galėsime, manau. Ačiū, kad žiūrėjote šios dienos epizodą, susitiksime rytoj su kitus, su kitais nuotykiais, atsiprašau, tikrai atsiprašau. Už šią dieną, už tokį epizodą, bet... Gyvenimas, draugai, yra gražus. Ir jis tikrai yra toks. Ah. Tosme... Man kartais taip lievai, kai negali kažko gero nufilmuoti ir perteikti jiems, nes tada taip žiauru būna, ta prasme, nes tu nori, kad žmonės būtų laimingi pažiūrėti tą epizodą, buvau jaususi, užsidegę, taliau kažką kurti, tiesiog nuotika pakeltam ar kažkas tokio, ar kai toks epizodus sukūrė, kurie tiesiog kalba apie kokį Mayweather ar kažkas tokio ir daugiau niekur taip kažkaip. Tai kokia lėtina, manyčiau, bet...